brangus draugai ir bičiuliai, čia Jonas ir Rolandas radistai. Mes mėgstam šypsotis ir žmonės, kurie šypsosi. Ar žinojot, kad šypsena iš tikrųjų nieko nekainuoja? Tai vat padarė, tikrai labai daug perka. Bet yra tokia bėda, kai kurie nuo pat gimimo negali šypsotis, gimė su vilko gomuriu ir zuikio lūpa. Todėl mes prisidedam prie Forum One akcijos ir paukojam labdarai $80 tiems, kas pasirūpins, kad jaunimas atgautų savo gražias šypsenas, galėtų šypsotis ir jų gyvenimas būtų visiškai pilnavertis. Tai tie, kurie galite nusišypsot, nusišypsokit dabar ir nueikit ir paukokit tos 80 ar mažiau, ar kiek galite. Ar daugiau. Taip, pinigų ir padėsim kažkam, kam tikrai to reikia. Jūs šaunuoliai.